Šiemet sukanka 115 metų, kai gimė paskutinysis prieškario užsienio reikalų ministras Juozas Urbšys. Nesulaukė vyriausybės pažado išleisti jo raštus. Literatūrinį Urbšio palikimą nusprendė įamžinti giminaičiai. Aloyzas Urbšys, prieškario užsienio reikalų ministro Juozo Urbšio sūnėnas, per 3 metus surinko dėdės rašytinį palikimą. 2 knygas, straipsnius, korespondenciją, susijusią su Lietuvos užsienio politika ir savo lėšomis išleido raštus. Kol kas tik 2 egzempliorius. Jokių pardavimų, aišku, nepardavinėjai, bet va kam nors paimu padovanojo. Ir dabar va, Juozo Urbšio 115. Tai aš atsakė ant spauduką padariau. 96-aisiais minint Juozo Urbšio 100-asias gimimo metinės, tuometinė vyriausybė įpareigojo kelias ministerijas ir istorijos institutą išleisti jo raštus. Tačiau dėdės atminimo įamžinimo nesulaukė sūnėnas, keletą metų veltui susirašinėjo su kultūros, švietimo ir mokslo ministerijomis bei kitomis institucijomis. Čia prasidėjo įdomumai, kadangi viena ministerija nežino, ką atsakė kita. Tai čia labai įdomu būtų pastudijuoti kažkam, kas čia, ką jie prirašė. Vieni rašo, kad mes galim, turim pinigą, tik niekas nereikalavo. Kiti rašo, kad ne, mes neturim pinigą, neturim ką, už ką išleisti. Vėliau vyriausybė nusprendė dalį Juozo Urbšio korespondencijos, jo rašytų knygų ištraukas paskelbti leidinyje Lietuvos užsienio politikos dokumentai 12-20 amžiuje. Lietuvos-Lenkijos konfliktas 1919-20 metais. Istorijos institutas, dirbdamas prie tų problemų, kurios yra tiesiogiai susijusios su Urbšiu kaip diplomatu, iš tikrųjų mato Urbšį tik kaip diplomatą. Ir jokiais būdais neturi kompetencijų kitiems dalykams, kurie galbūt susiję, reiškia, su jo kaip asmeniu, reiškia, su jo tuo kūrybiniu momentu. Prieš 115 metų gimęs Juozas Urbšys, žinomas ne tik kaip paskutinis prieškario Lietuvos užsienio reikalų ministras, bet ir kaip diplomatas, vertėjas.